Labai sunku įvesti gėrį būtent kategorizuoti, nes jau bet kurios kategorijos jos jau atsiranda ir savokinėme lygmenyje, jos jau atsiranda, kaip sakysime, mąstymas suskaidimas. Ir šiuo atveju gėris gali būti vadinama kaip tam tikra iki pamatinė kategorija, kas suteikia visą kryptį mąstymui. Klasikinė filosofija, tradicinė filosofija įrodo, kad gėris būtent buvo suprantamas kaip universali ir transcendentinė kategorija. Kitaip tariant, suponuojanti tam tikrą turinį ir žinom, kad nuo Platono iki Tomo Akviniečio gėrio sąvoka visada yra palaikoma būtent Dievo idėjos. Ir šitos dvi idėjos tarsi funkcionuoja tarsi du viename. Objektyvus gėrio apibrėžimai jie jau yra istorijoje save diskreditavę. Gėris tikriausiai sunkiai apibrėžiamas. Filosofinė tradicija tokia platoniška, tai apskritai kalba apie gėrį, tai kas yra anapus būties, arba galima sakyti anapus esmės. Tai yra dalykas, kurio iš tikrųjų apibrėžti neįmanoma iš principo, nes jis viršyje bet ką, ką mes regime šito pasaulio rėmuose. Šitaip suprantama, gėri, aišku, labai sunku paskui apibūdinti kaip kažką, kas susijęs su mūsų gyvenimu, nors tai yra tarsi viso gyvenimo šaltinis. Bandymas gėri apibrėžti per santykius su žmogui yra šiek tiek paprastesnis, sakyčiau, tas pats kantiškas bandymas apibrėžti, pateikti kategorinį imperatyvą, kaip kažką, kas turi reguliuoti visus mūsų poelgius. Iš tikrųjų, yra savotiškas toks, sakyčiau, praktinis gėrio apibrėžimas, jeigu mes kitą žmogų traktuojame visada kaip tikslą, o ne kaip priemonę. Bet jis irgi turi savo problemų. Kas man rūpi, yra būtent modernioji perskyra, kai gėrio idėja tarsi yra, pats jos turinys tarsi pakimba, ir jau įvedamas būtent subjekto faktorius, kadangi subjektas turi nuspręsti, koks yra būtent šitos gėrio idėjos turinys. Ir kodėl būtent Kantas čia yra toks įdomus personažas? Kantas, galima sakyti, etikos sritį visiškai racionalizavo. Jis tarsi atskiria, sakykim, protą, racionalumą, ir visa kita, ką jis vadina būtent tuo subjektyvumu arba patologija. Ir čia yra įvyksta toksai plyšys, kadangi iš etikos srities pašalinamas, galima sakyti, žmogiškasis faktorius. Visi sentimentai, užuojauta, meilė ir taip toliau. Ir sakoma, kad etika apibrėžia būtent tie formalūs kriterijai, universalūs kriterijai, kad aš galiu savo elgesio maksimą laikyti tai, kas gali būti universalizuota, kas gali būti universalu. Kitaip tariant, galima sakyti, kad tuos moralės dėsnius apibrėžia ne kažkoks specifinis turinys, ką jie reiškia, bet būtent pati forma. Gėrio, grožio, tiesos sąvokos, jos yra universalios tiek, kiek jos iš tikro užtikrina susikalbėjimą. Jos yra bendros perspektyvos, iš kurios išauga pačios ideologijos, bet ideologijos tai yra baigtiniai žvilgsniai ir bandymai suabsoliutinti tą baigtinį žvilgsnį. Kai tarsi to gėrio arba, sakykime, moralinio dėsnio substancija tarsi atsiskiria nuo formos ir mes nežinom, koks yra moralės dėsnio turinys. Tai būtent tuomet įvyksta toks, sakyčiau, tos gėrio sąvokos ištuštėjimo momentas ir galima sakyti, kad bet koks turinys gali užimti va šitą tuščią vietą. Ir būtent šitas atsiskyrimas turinio ir formos sudaro sąlygas įvairiom ideologiniam manipuliacijom. Taip tariant, kažkas nusprendžia, tas kažkas tai didysis kitas, galima sakyti, kažkas nusprendžia, koks yra to gėrio turinys. Mes galim laikytis tokių dviejopos koncepcijos politinių tvarkų atžvilgių. Viena koncepcija yra, pavyzdžiui, ta, kad nėra jokio išorinio mato anapus politinių tvarkų
jas kažkaip palyginti ir matuoti, iš kanto galima išvesti šitą idėją. Visos politinės tvarkos, visos jos yra susijusios su tam tikru moralumu, nes jis buvo įsitikinęs, kad apskritai tvarkos buvimas jau rodo tam tikrą moralės egzistavimą toj tvarkoj, ar moralės pradų egzistavimą. Nes jeigu nebūtų jokio moralės prado, tai tada iš vis ta tvarka neegzistuotų, būtų chaosas. Žmonių gyvenime. Bet kita koncepcija yra tai, kad mes galime sakyti, kad yra geros tvarkos ir blogos tvarkos. Čia yra ta aristotelinė koncepcija. Neatsitiktinai irgi viena iš populiarių temų yra Kantas ir nacizmas. Hannah Arendt yra rašiusi būtent ir psichoanalizės autoriai yra rašę apie tai, kad būtent šitas Kanto formalizmas atveria duris daug blogesniam blogiui negu, sakykime, asmeninis egoizmas. Būtent atveria duris blogiui, kuris beveik darosi formaliai neatsiejamas nuo gėrio. Ir čia pateikiamas būtent nacizmo pavyzdys, kai didžiausi žmonijos nusikaltimai buvo daromi būtent gėrio vardu. Tas gėris gali būti įvardijamas kaip, pavyzdžiui, tautos gėris, tautos gerovė ir panašiai. Man atrodo, Aristotelis padeda išspręsti totalitarinių režimų problemą. Kanto koncepcija tai yra neišsprendžiama, nes jeigu jis sako, kad kiekviena tvarka turi tam tikrą gėrio pradą, tai reiškia, kad pilietis, kur jis begyventų, jis turi sąžiningai vykdyti tos tvarkos nuostatus, tos reikalavimus tos tvarkos ir tada jisai atlieka moralinę pareigą. Taip Kantas tiesiog yra išsakęs, kad žmogaus moralinė pareiga yra būti geru piliečiu. Tada vat atsiranda visiškai du skirtingi požiūriai į politinę tvarką. Viena, kad kokioj tvarkoje tu begyventum, tavo pareiga yra vykdyti tos tvarkos taisyklės, gyventi pagal tos tvarkos taisyklės ir tu neturi faktiškai jokio išornio taško, kad galėtum pasakyti, kad šita tvarka yra bloga ir yra kitoks požiūris, kuris remiasi gėrio idėjo kaip orientyrų. Pavyzdžiui, po antrojo pasaulinio karo vakarų Vokietijos teismai teisė esesininkus ir kai kuriuos kitus karo nusikaltelius, kurie veikia, na, labai tokiu, kurie ginasi teisme, vadovaudamasi tokiu labai formaliu pagrindu. Jie sako, buvo įsakymas buvo grindžiamas, aukštesnio vadovo, įsakymas buvo grindžiamas tam tikrų norminių aktų, tai yra teisės aktų, galbūt įstatymų, reichų įstatymų. Mes esam vykdytojai, mes kaip kareiviai arba kažkokios sukarintų struktūrų atstovai, mes negalėjom tam įsakymui nepaklusti, mes jį turėjome vykdyti. Ir Vokietijos teismai, taikydami iš esmės savo tas teisės kategorijas praeičiai, tai yra Reicho laikotarpį, 30-iesiems metams, galbūt 40-ųjų metų pradžiai, taikydami tam laikotarpį, jie sako, ne, yra kažkokia aukštesnė samprata. Jūs turėjote nepaklusti įsakymui, kuris akivaizdžiai yra neteisingas, kuris akivaizdžiai pažeidžia prigimtinio teisingumo tam tikrus kanonus, kurių niekas dar iki galo ir surašęs niekur nebuvo. Ir tuo pagrindu šitie žmonės buvo nuteisti laisvės atėmimo bausme, nors jie iš tikrųjų buvo vykdytojai ir mes galime įsivaizduoti, kad jeigu jie būtų atsisakę vykdyti kai kurios įsakymus, galbūt būtų imtasi tam tikrų sankcijų arba represijų prieš juos pačius. Pareigos imperatyvas save visiškai diskreditavo būtent per totalitarinius režimus. Mes žinome, kiek visokių nusikaltimų buvo padaryta remintis arba naudojant pareigą kaip alibi. Ir būtent tiek tai tarybiniai režimai, kuriuos mes gal geriau žinom, tiek kiti totalitariniai režimai parodė, kad tokiu būdu šitas moralės dėsnis iš tikrųjų pats save sunaikina. Jeigu nusikaltimas daromas iš pareigos, kaip pavyzdžiui Eichmannas teisme paklaustas, kodėl ir žudė tiek žmonių, jis pasakė, kad atliko savo pareigą. Tai tokiu būdu pareiga visiškai save dekonstruoja, ar ne? Ir galima sakyti, kad šiuo konkrečiu atveju jį virsta nusikaltimu. Čia jau turbūt nereikia net didelės filosofinės analizės, kad pamatytumėm, kaip nacizmas arba komunizmas
atmetę ne tik krikščionybę, bet ir pačią monoteistinės religijos idėją, iš tikrųjų, tapo sistemomis, kuriuose viskas galima ir kuriuose, kai Dievo vieta ar absoliutaus gėrio vieta užima ideologiniai konstruktai, kuriuose iš tikrųjų tą tikrąją vietą užima ideologiniai prievaizdai, kurie tuo pačiu metu yra nevaržomos galios, politinės galios nešėjai. Moralinis normas yra gėrio savokos, arba, sakysime, gėrio kategorijos konkretizavimą. Vėlgi, aš galvoju, kad iš to kalbėjimo nesusidarytų toks, na, šiek tiek relativistinis įspūdis, kad egzistuoja kažkokia tai va, gėrio kategorija ir kiekviena moralinė norma, ji negali būti, ji nėra racionali, yra tik tai grinai toks, na, visiškai laisvas pasirinkimas, konvencinis pasirinkimas yra sąlygotas kultūrų. Jeigu mes tik pripažįstame, kad teisė yra tam tikras moralės minimumas, tai mes prezumuojame vieną dalyką, kad pati teisė atitinka kažkokius moralės standartus, nors mes labai dažnai matome, kad jinai tų moralės standartų netitinka. Aišku, galima į moralinės normas įvairiai žiūrėti, kaip koks nors Fuko galima žiūrėti, kad tai yra kas ten disciplinos įvedimas, žmogaus muštras ir taip toliau, jisai taip suvokia moralinės normas. Bet galima į moralinės normas žiūrėti kaip į tam tikrus dalykus, kurie apskritai galina tai, kad mes galim gyventi šitoje visuomenėje, tam tikros bendros taisyklės, kurios mums padeda gyventi vienas kito neižudant ir daugmaž saugiai jaučiantis. Mišelis Fuko buvo vienas iš tų filosofų, kas, mano nuomonė, labiausiai pasidarbavo, paneigdamas normos, sakyčiau, tokį objektyvų egzistavimą. Jisai normą traktavo būtent kaip tam tikro istorinio ir netgi socialinio vystimosi produktą. Kartais net atrodo, kad jisai normą traktuoja kaip tam tikro neįsisąmoninto sąmokslo valdančiosios grupės ir viešpataujančio diskurso klastą, primesti normos sampratas, normos kaip tam tikroms visuomenės grupėms naudingo arba pageidautino elgesio modelio. Jeigu mes vieną dieną galutinai priimsime tokią fukoistinę pažiūrą, tai jau galėsime visiškai drąsiai atsisakyti ne tik tais moralinio kodekso, moralinių normų, bet ir baudžiamojo kodekso. Nes baudžiamasis kodeksas vis dėlto iki šiai dienai vis dar yra tos moralinės struktūros įforminimas sociališkai. Viena grupė mokyklų, kurios yra arčiausiai pozityvistinės metodologijos, jos turbūt pasakys, kad teisingumo problema niekad neiškyla, jeigu viskas yra daroma pagal įstatymą, o įstatymas arba pagal teisę, pagal pozityvę teisę, kurią yra nustačius valstybė. Tai tokiu atveju teisingumo problema iš tikrųjų gali būti suvesta į tokio formalaus teisėtumo problemą. Jeigu elgesys, subjektų teisė subjektų elgesys, ir ypač jeigu teisės taikymas nepažeidžia formalių teisės reikalavimų, nėra ko kalbėti apie neteisingumą. Galim kalbėti galbūt moralinę prasme apie neteisingumą, bet apie juridinį neteisingumą nėra ko kalbėti. Nes juridinis neteisingumas reikštų neteisėtumą, o jeigu viskas buvo padaryta teisėtai, tai žinot, kaip tam posakyje nevalstybinė kalba, visio zakonno. Tai šitas dalykas labai dažnai, bent jau jeigu imsim dabar Lietuvos kontekstą, tai šitoks požiūris labai dažnai atpalaiduoja nuo bet kokios moralinės atsakomybės arba leidžia formaliai, kažkokiu tai formaliu pagrindu atmesti vairius moralinius ar politinius priekaištus. Lietuvoje, sakyčiau, daugelis lietuvių iš tikrųjų masto labai fukoistiškai, nors turbūt niekas nėra, daugelis iš tų, kas taip masto negirdėjęs, net Fuko vardo. Šiandien iš esmės Lietuvoje neigiama, kad moralė galioja, kad ji turi padarinius, kad moralinės normos turi padarinius. Įsivaizduojama, kad teismas yra tiesos šaltinis, ne tiesos ar teisingumo įgyvendinimo, bet tiesos šaltinis. Ir štai jeigu teismas
vadovaudamasis savo labai griežtai kvalifikuojamais principais, įrodinėjimo principu, nekaltumo prezumpcijos principu, yra bejėgis, ką nors įrodyti, tai va, čia to ir pakanka. Arba jeigu, pavyzdžiui, moralinis nusižengimas nėra tiek didelis, kad taptų represinės sistemos objektu, tai žmogus pasirodo yra ne tai, kad nepakankamai smarkiai nusikaltęs, bet pasirodo jis yra teisus. Ir teisesnis net uždoro žmogų, kuris štai negavo tokio teismo pažymėjimo. Apskritai visų tų praktinių etikų poreikis atsiranda tada, kai pasaulyje nebelieka savaime suprantamų dalykų. Man atrodo, tada, kai religija pasitraukia iš viešosios erdvės, kai tam tikros bendrosios normos pasitraukia iš viešosios erdvės, kai nelieka tų savaime suprantamų visuotinių normatyvių galiojančių taisyklių, etinių taisyklių. Tada prisireikia įvairias rytis reglamentuojančių tam tikrų praktinių etikų. Iš tikrųjų jau prasideda diskurso ir kalbėjimo džiunglės, kai mes pradėjome kalbėti, pavyzdžiui, apskritai apie praktinę etiką ir teorinę etiką. Apskritai, kaip etika gali būti teorinė, tarkim, ir kaip ji gali būti praktinė. Etika tai yra praktinė veikla, ir visada buvo labai aišku, kai antikoje buvo sakoma praktinė filosofija. Na, tarsim, tai yra tai ta filosofija, kuri keičia mąstantį, keičia, kuris filosofuoja. Jeigu tavęs jį nekeičia, tai iš tikrųjų nėra etika. Etika nėra ta disciplina, kuri kaip matematika, kurioje reikia kažką tai įrodyti, arba turinti teoremas, kurias reikia priimti. Iš tikrųjų nėra tokio didelio skirtumo tarp tos praktinės etikos ir teorinės, nes nebėra objektyviosios apibrėžties tos pačios moralės, kaip, na, kažkokios matematinės apibrėžties ir iš to atsiranda daug etikų, daug apibrėžimų, kurie funkcionuoja jau praktikoje vienaip ar kitaip. Ir iš tikrųjų, būtent iš praktikos mes geriau suprantame, kad ta etika ar kitokia yra reikalinga gyvenime. Skirtingos tos praktinės etikos, jos turi, man atrodo, labai skirtingus šaltinius, skirtingas ištakas. Daugelis, pavyzdžiui, tų etiketo taisyklių, ne etiketo, etikos kodeksų, nes, pavyzdžiui, kokia sporto etika ar kiti, tai yra etikos kodeksai. Jie yra parašyti tuomet, kai prasidėjo irgi ta didelė kova ar sujudimas dėl žmogaus teisų. Na, tiesą sakant, aš nemanau, kad praktinė etika būtų kažkoks naujas dalykas. Jeigu jūs paimsite Tomą Akvinietį arba netgi kokius nors 19 amžiaus autorius, rasite daugybę konkrečių samprotavimų apie atskiras žmogaus veiklos sritis. Kitas klausimas, kad tos praktinės etikos šiandien kartais tampa tokiomis, na, ne tiek etikomis, kiek pragmatinio veikimo vadovėliais. Iš tikrųjų, verslo etikos, pavyzdžiui, uždavinys yra ne tiek nustatyti tinkamus verslo bendrabūvio principus, kiek vis dėlto nustatyti, ar verslo principai, kai kurie verslo praktikos atitinka bendrasias etikos normas. Skirtumas čia tarsi nedidelis, bet klausimas, sakau, ar mes randame pagrindus tam. Pavyzdžiui, na, Pieteris Zingeris išgarsėjo prieš 30 metų jau, ar ne, savo radikalią praktinę etiką, kuris ką tik gimusi kūdikį prilygino sraigį, ar ne, ir pasakė, kad nėra jokio nusikaltimo nužudyti ką tik gimusi kūdikį. Tai čia, nes pasakė, kad tas kūdikis jis neturi proto, jis nesuvokia, kas vyksta pasaulyje, jis neturi jokių ateities tikslų, nu, tai jo būtis yra panaši kaip kokios raigės. Va čia jo toks buvo iššūkis mestas. Panašiai jisai kalbėjo ir apie sąmonę praradusius žmonės, jis aišku, tada va, išsakė mintį apie tai, kad eutanazija nėra joks blogas dalykas. Tai čia yra vienas požiūris, kuris teikia tam tikrus pasiūlymus, samprotoja praktiniais klausimais ir panaudoja tam visas techninės žinias, bet pavyzdžiui yra
religiškai, nu, nereligiškai krikščioniškai angažuoti etikai, kurie su Zingeriu šiuo atveju visiškai nesutiktų ir labai praktinėse detalėse teiktų visai kitus pasiūlymus. Tai man atrodo, kad ta koncepcijų kova arba gėrių kova, jinai vyksta šiandien irgi labai, labai aktyviai. Tik jinai yra va tokiam įsipynus į tas smulkės detalės ir kartais tų bazinių pasaulėžinių koncepcijų galima ir nepastebėti už jų. Etikos jau nebesusieina į jokią universaliją. Ir kad egzistuoja daug tokių paskirybių ar singuliarybių, tarp kurių nėra jokio hierarchinio ryšio. Jos nėra niekaip organizuotos, o yra kažkokie spiečiai, tokie pluoštai. Taip išeitų kiekvienam po jo asmeninę singuliarią etiką. Praktinė etika nėra problema. Teoriniam lygmenį gali būti, bet iš tikrųjų praktikoje tai yra išeitis bet kuriuo atveju. Man visada labai imponuoja Vitgenšteino tas pasakymas, kad problemas galima išspręsti ne kalboje. Jau vėlyvo. Problemos išsprendžiamos veiksmuose, problemas, o visas apskritai gyvenimo prasmės klausimas atsakomas, etiniai mūsų klausimai, gėrio klausimas, jis atsakomas mūsų apsisprendimais. Kalba gali tik tai tuos apsisprendimus kažkiek tai subrandinti, bet negalima išspręsti etinių problemų kalbant. Negalima atsakyti gėrio klausimą vien tik tai teorinių kalbėjimų arba iškalbant, o pasakant, kas yra gėris, nustatant jo ribas arba nubrėžiant tam tikrą rezervatą, kas yra gera ar bloga. Nes bet kuriuo atveju jau gėrio klausimas yra apsisprendimo klausimas.